Sveiki, sveikinu prisijungus prie seminaro apie tai, kaip būti laimingu čia ir dabar. Kokie yra tie laimės receptai, sužinosite šiandien per valandą laiko, kurią turime kartu. O prieš pradėdama šiek tiek papasakosiu apie save ir kaip aš atėjau iki tos laimės temos, kuri yra mano mėgstamiausia tema šiom dienom. Tai mano vardas Justina, aš esu koučingo specialistė ir trenerė. Mokymais užsiimu nuo 2009 metų ir vedu mokymus visoje Europoje dalyviams iš viso pasaulio. Tai esu mačiusi labai įvairių žmonių ir susidūrusi su labai įvairiais atvejais ir man įdomu buvo suprasti, kas gi daro žmonės laimingais. Taip pat esu koučingo specialistė, koučingo mokiausi Britų institute Coaching Development ir taip pat esu tarptautinės koučingo federacijos ICF Global narė. Tokia maža informacija, kad kadangi šiandien mes labai džiaugiamės, kad yra taip karšta, tai įsijungiam vėjelį, tai jeigu kartais mano plaukai ar gėlės juda, tai dėl to, kad čia bandom pagaminti daugiau oro. Taigi, apie šiandieną, apie laimės temą, viskas prasidėjo nuo to, kaip kažkada atradau labai ypatingą mokslininkę amerikietę, tokią Sonia Liubomirski, parašius knygą The How of Happiness, kaip būti laimingu. Tai viskas, ką aš kalbėsiu šiandien, yra pagrįsta moksliniais tyrimais, įrodyta bandymais. Ir visos tos strategijos ir visi metodai, apie kuriuos aš pasakosiu, tinka visiems žmonėms, tik tai kažkurie tinka jums labiau, o kažkurie mažiau. Tai kviečiu atidžiai klausytis, dalyvauti ir tiems, kas užduosite įdomiausią klausimą arba kas turėsite įdomiausią atsiliepimą, padovanosiu individualią koučingo sesiją su manim. Visas sąlygas pasakysiu susitikimo pabaigoje, tai likite prisijungę, įdėmiai klausykitės. Na, o dabar pradedam, apie ką gi mes šiandien kalbėsime. Tai visų pirma, papasakosiu apie tai, kiekgi ta laimė priklauso nuo mūsų ir kiek nepriklauso. Ne? Pakalbėsiu apie populiariausius mitus apie laimę, labiausiai paplitusius, kur tą laimę galima, o kur negalima jos rasti. Na ir po to pristatysiu net 12, net neišeina parodyti vienu gestu, net 12 laimės strategijų, kaip galima būti laimingesniu čia ir dabar, ne šiandien, rytoj ir ne kažkada. Taip, tai pradedam. Ir pirmiausia, pradedam nuo labiausiai paplitusių mitų apie laimę. Ir pirmasis mitas, kaip matote čia, yra, kad mes laimę turime rasti, kad jinai yra kažkur. Juk yra net toks posakis, išėjo laimės ieškoti. Ar ne? Bet tai nėra tiesa dėl to, kad laimę mes galim susikurti arba nesusikurti patys. Ir tai, kad mes ją kažkur rasim, yra mitas, kuris susijęs su antru mitu, kuris skamba taip, kad laimė priklauso nuo besikeičiančių gyvenimo aplinkybių. Dažnai juk mums atrodo, būsiu laimingas tada, kai turėsiu savo svajonių darbą, uždirbsiu milijoną, svajonių atostogas ir dar kažkokius materialius dalykus padarysiu karjerą, bet pasiekę tai, mes visai nebūtinai pasijaučiam laimingi, nes viskas, ką mes turim, patampa norma. Mokslininkai tą reiškinį vadina hedonistinė adaptacija. Tai yra viskas, ką mes turim, yra standartas ir mes norim dar daugiau. Tai, ką aš pasakosiu šiandien, tos laimės strategijos padeda mums suprasti, įsivertinti, ką mes jau turim ir kaip nuo to judėti toliau džiaugsmingiau. Ir su hedonistinė adaptacija, tai turiu tokį pavyzdį, aš, kai man buvo 10 metų, aš susilaužiau koją. Tai buvo gan sudėtinga kelio trauma. Ir po to, kai koja sugijo, jinai visiškai nesilankstė. Įsivaizduojate, visiškai nesilankstanti koja. Ir tada man reikėjo daryti daug pratimų ir mankštinti ją, važinėti dviračiu, sportuoti ir daryti dar daugybę dalykų tam, kad jinai vėl pradėtų lankstytis. Ir nuo to laiko, man atrodo, aš kažkaip kitaip visai vertinu tai, kad aš turiu dvi sveikas kojas ir aš galiu vaikščioti. Nes atrodo, na kas čia ypatingo, visi mes vaikštom gatvė, einam, niekada net nesusimąstom, kad turim du, nu kaip čia, dvi kojas.